Du bitai. Laida Du bitai palaiko Omnisend, vienas sėkmingiausių Lietuvos startuolių, kurio e-komercijos marketingo sprendimai yra naudojami visame pasaulyje. Prisijung prie komandos omnisend.com. Sveiki klausytojai, čia laida Du bitai, kurioje kaip ir kiekvieną savaitę apžvelgsime svarbiausias technologijų naujienas. Aš esu Lukas Keraitis, o su manimi kaip visada Jonas Lekevičius. Sveikas, Jonai. Labas, Lukai. Apie ką šiandien šnekėsime? Pasakosime apie neseniai pasirodžiusius papildytos realybės akinius. Bet prieš tai pakalbėkime apie šnekos technologijas ir balso sintezę. Gerai, o apie ką tu norėtum pakalbėti būtent apie balso sintezę? Labai ilgą laiką norėjau turėti savo balso sintezės įrankį. Programą, į kurią įrašius tekstą, jis būtų įskaitomas mano balsu. Balso sintezė anglų kalboje nėra naujiena, bet turėti lietuvišką balsą yra iššūkis. Aš čia įtariu tam tikrą klastą. Kaip tau sekasi, Lukai? Turiu savo Luko Keraičio balso sintezės įrankį, šiomis dienomis daug su juo žaidžiuosi. Aha, tai aš čia su Luku šnekėjau ką tik? Įsitempęs buvau. Čia intensyviausia didžiajavimo situacija, kokią esu matęs. Aš manau, kad klausytojai suprato, kad čia kažkas yra ne visai taip, kaip turėtų būti pradžioje. Nukirpa Bluetooth garsas tą įžangos pradžią, dėl to šiek tiek taip skambėjo. Bet taip, jūs girdėjote Luko balso sintezę. Lygtai pavyko suprasti, ką jis kalbėjo, ar ne? Laida Du bitai ir galime pradėti. Bet aš labai labai džiaugiuosi, nes turiu savo asmeninę balso sintezę. Noriu pasakyti, Jonai, aš labai laukiau. Aš 3 metus laukiau. Čia ilgas procesas. Aš girdėjau apie visus sudėtingus žingsnius. Taip, taip, tikrai 3 metus. Nuo tada, kai mes pasakojame apie Audio LM tyrimą berods Microsoft'o, kurie pademonstravo, kad 8 sekundės balso paėmė gali duplikuoti balsą ir galvojau, ei, aš noriu turėti savo balso sintezę ir dabar tai turiu. Dėkoju Neurotechnology komandai, lietuviškai įmonei, Vytui, Rokui ir kitiems, kas prie to dirbo visą vasarą. Aš jau pirmasis versijas gavau Liepos tikriausiai mėnesį balso pavyzdžių, kuris neskambėjo panašiai mane. O šią akimirką turiu programą, specialiai man sukurtą programą, vienam žmogui sukurtą programą, į kurią galiu įdėti tekstą ir sugeneruoti į savo panašų balsą. Na, savo balsą. Jis yra apmokytas laidų įrašais, tai yra 2 bitais, ir taip pat man vasarą reikėjo gana nuobodžiai įskaitinėti tekstą. Pavyzdžiui, Kėdainiai yra Lietuvos viduryje. Radvila buvo toksai ir toksai. Ir daug tokių sakinių reikėjo skaityti. Ir už tai pavyko sukurti tą mano balso sintezę. Ar įsivaizduoji, kiek ten valandų audio yra jei į treniravimo medžiagą? Taip, kažkur mano balso yra 3-4, kas yra mažai. Šiaip reikėtų gal bent 5-8, man minėjo, kad tai gerai veiktų. Nors, pavyzdžiui, geriausių anglų kalbos balso sintezės modeliai turi 20 tūkstančių valandų. Ir svarbu, kad tai būtų labai geros kokybės balsas, be jokių trikdžių, be jokių tokių stalo lietimų, be jokių pašnekovo. Tai nelengva tai surinkti. Bet iš esmės, na, anglų kalboje juk tą balso sintezę mes girdime. Yra programėlės, kur susigeneruok Baracko Obamos balsą, Kempiniuko Plačiakelnio balsą, tai labai paprasta. Ir pasirodo Lietuvoje to beveik nebuvo, nesu pirmasis, vienas universitetas turėjo šnekos savo balso sintezę ir keli portalai turi tą programą, kur gali tiesiog juose portaluose skaityti, na, paspausti, kad pleintų ir grotų tą tekstą. Bet kad turėtų savo asmeninį, tai dar tikriausiai gana nauja. Tai va, ta programa tikriausiai būtų visiems įdomu parodyti, kaip jinai atrodo. Dabar nepamatysit, bet pirmiausia, toje programoje yra sugeneruojamas toks bendrinis tekstas. Aš dabar paspausiu va start ir sugeneruoju tą tekstą, balsą. Tuoj paleisim. Paklausyti. Popa po pakopos, pakopa po pakopos, pakopa po pakopos, pakopa po pakopos. Tai daždy, dėdištynė meda, išdėžti, kai kasi mes. Mes kopiame aukštyn. Aha, nelabai gerai skambėjo, ar ne? Bet spaudžiu convert voice ir tuomet antras modelis, kuris yra apmokytas jau tik tais mano balsu, tą iš naujo perskaito ir na, tampa panašiau. Sakant, adaptuoja bendrinį kažkokį balsą, būtent tavo balsą. Taip. Ai, aš nustatymuose pičio didelį. Na, paklausim, kas per nesąmonį. Opos, pakopat, buvo pakopos, pakopat, buvo tai dar žydė, dištynė medo, išvysti, kai tasime sveikotą, mes kopiame aukštyn. Jo, tai žodžiu, su šitų įrankiu dar galima padaryti, daug bus padaryta nesąmonių. Tarp kitko, jam galima duoti ir vadinamai reference audio, tai yra garso įrašą, kad ant jo aš kažką daryčiau. Ir čia klausytojams myslė, ką jie girdi, kažin šitame. Ką aš čia įdėjau vienos dainos vokalinę versiją ir pradžioje Luko balsas ten dainuoja labai prastai, paskui pagerėja. Galim šiek tiek paklausyti. Maja, oh, Maja,
Maja, Maja, Maja, Maja. Gerai, čia modelis sekasi prastai. Palauk, palauk, bet kažkur per vidurį tuoj pramėginsiu prasukti. Jam sekasi geriau. Suntieu. Čia dar. Suntieu un haiduk. O. Šitą rok, iubirame primešte. Fericira. Palyginam, aš dabar bandau. Aš nesudainuočiau. Aš modeliu geriau sekasi. Taip, modeliu geriau sekasi dainuoti žmonės. Taip, kad iš tikrųjų, sekantis žingsnis tikriausiai eisiu kurti muziką su savo balsu. Esu nustebęs, kad tai yra įmanoma. Tai, vienas iš tokių klausimų, kuris man kiltų, pavyzdžiui, toje įžangoje kažkaip intonacijos varijavimo nebuvo labai didelio. O tuo tarpu dainoje atrodo yra. Tai čia dėl to, jog tu tą reference audio, taip sakant, jis idėjas kaip tam tikrą atskaitos tašką, kaip bendrai įvesti intonacijas į balsą? Geras klausimas, čia yra sudėtinga, kadangi tas modelis yra apmokytas mano tokiais diktoriškais balsais, jisai taip ir kalba. Deja, aš negaliu padaryti jo išsigandusio, jo, tai reikėtų tiesiog, būtų tai manoma, iš esmės reikėtų tiesiog daugiau balso pavyzdžių, daug daugiau, ir jisai tai galėtų suprasti. Bet kadangi jisai yra toks diktoriškas, tai jisai ir skamba diktoriškai. Deja, norėčiau, bet manau, ateitie tai yra įmanoma, labai pasistengus. Ir galiu išduoti klausytojams, taip pat galbūt jiems bus įdomu, kad vat už vakar naktį gavęs tą modelį, nufilmavome iš to video, paleisime kelių dienų bėgyje, skambinau draugams, tarp kitko ir tam Jonai. Taip, gavau skambutį. Ir bandžiau padaryti tai, kas vyksta Jungtinėse valstijose. Jeigu girdėjote tikriausiai, nes ir mes laidose kalbėjome, Jungtinėse valstijose apgavystės, kai paskambina nežinomo numerio kažkoks sukčius močiutei ir sako, sveiki, sveiki, jūsų anūkė pateko į avariją, partrenkė prokuroro šunį. Dabar labai bus daug problemų, nebent pervesite bitcoinais, pusę bitcoino dabar, duodu jūsų dukrą. Tuomet paduoda tą telefoną, neva, paleidžia balso sakinį, kur tos dukros balsų pasakoma, močiute, padėk man, patikau į bėdą. Viskas. Sako, gerai, nu va, čia jūsų dukra ir jinai pateko į bėdą ir perveskit pinigų. Yra keli reportažai, sumos, kiek yra tai prarandama, yra didžiulis. Aha. Kalbėjau su kanadiečiu, vienu gyvenančiu Lietuvoje, Lietuvos kanadiečiu. Jisai sakė, jo šeimoje tai buvo ta apgaulė. Tai yra didžiulė, didžiulė problema. Tai yra tikrai panaudojama ir, na, šią akimirką tai yra super pažangu ir nauja ir nemanau, kad sukčiai dar turi savo modelius. Bet kelių metų bėgė galime to tikėtis. Ir taip pat turbūt yra didžiulis skirtumas tarp to, tarkim, ką Microsoft yra pademonstravę su 8 sekundžių, kur labai daug žmonių galėtum surasti 8 sekundžių garso įrašą. Ir aišku, tau reikėjo kelių valandų. Tai su lietuvių kalba turbūt dar nėra tokioje ekstremalioje situacijoje, bet technologiškai artėjame link to. Taip, ką mes ir numatėme, ar ne, Jonai, kad reikės slėptis. Tai va, ir žodžiu, paleisime tą video, kam įdomu, tai technologijų naujienų Facebook grupėje pasidalinsiu ir kitur. Aš tiesiog skambinau iš nepažįstamų numerio savo draugams ir šeimai, ir Jonai, ir kitiems, ir na, labai naiviai bandžiau, sakiau, labas, čia Lukas skambina, patekau į problemą, pervesk man 500 eurų. Problema, kad mano balsas buvo diktoriškas toksai. Taip. Labas, čia Lukas, patekau į bėdą, peras man bėdą. Taip. Bet Jonai, o tu pagavai, kad aš su tavim, tu sakai, kad atsiliepi ir sakai, netikiu, ha, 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 hi, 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 pažvengim. Ir aš susveikinau su tavim per modelį. Sakiau, ate. Ir tu pasakai, jo, ate. Gali būt, jau šito nepagavau. Nepagavau, bet tu vienas. Kai su tėčiu kalbėjau, tai tėtis susikeikė, pasiuntė tuos sukčius. Paskui paskambinau atgal ir sakė, labai labai tikroviškai skamba balsas, tai žodžiu, padarėm tokį, na, prank video, galima sakyti, iš to. Ir dar kartelį, ačiū Neuro Technology, kurie tiesiog pasisiūlė man draugiškai sukurti šią akimirką, jie tikriausiai palengvai ieško, ką su tuo daryti, kalbasi su įmonėmis kitomis ir laukia tikriausiai ir patys idėjų. Labai lengvai įsiduoti, kad ateityje tai bus pritaikoma, pavyzdžiui, klientų aptarnavime, kai skambini telefonu į kirpyklą, pavyzdžiui, ir sakai, sveiki, aš noriu užsakyti kirpimą tą ir tą dieną, ir tau atsako balsas, ir iš tikrųjų padaro visą tai susikalbėjimą, tai ką Google'as žadėjo 18 metais, vis dar neištiesėjo, bet tai tampa įmanoma, ir neįtikėtina, kai tai pajauti lietuvių kalba. Tai žodžiu, aha, aš jau girdžiu, apie ką tu nori pakalbėti. Tai eikime prie kitos naujienos. Mano balsų sintezė, manau, dar su ją pažaisime. Kai sukursiu jau dainų, tai tikrai paleisim. O antroji mūsų naujiena šiandien, dėl kurios visiškai taip pat mes esam nustebę ir laukiantys, tai yra OpenAI 4o modelio balsas. Tai prieš tai, žinių radijo klausytėm, priminsiu, kad girdite laidą Dubitai. Kalbame apie balsų technologijas. Ir dabar Jonas apėjo šiek tiek sistemas, nes 4o modelio balsas yra prieinamas šią akimirką
tik tais prenumeratoriams, bet ne Europos Sąjungoje. Kaip čia taip tau pavyko? Tai nėra, tiesą sakant, didžiulis mokslas. Užtenka tiesiog paprasto VPN-o keletą kartų uždaryti, paleisti programėlę ir apgauni, jog nebesi Europoje. Ir gali pasinaudoti šitą naujos kartos balso funkciją, kuri šiaip tikrai visai kitaip jaučiasi. Pagrindinės naujovės, kurias pabandys pademonstruoti, yra pirmiausia intonacijos. Modelis gali varijuoti kokiu tonu pats kalba, bet taip pat net suprasti, kokią intonaciją tu jį kreipiesi. Galbūt tu šnabždi, galbūt tu esi linksmas arba liūdnas ar susinervinęs ar kitaip. Žymiai lengviau gali pertraukti ir žymiai greičiau gauni atsakymą, nes pats modelis savaime natūraliai supranta balsą ir todėl jam nereikia pirma galvoti apie tekstą, ką jis atsakys, jis gali, taip sakant, iš karto teisingai atsakyti balsu. Mhm. Na ir bendrai, tai jaučiasi žymiai natūraliau. Pats balsas natūralesnis, tai jog jisai, pavyzdžiui, buvo tokių situacijų, kur aš susijuokiu ir modelis supranta, jog aš susijuokiu ir jisai susijuokia atgal. Mhm. Ir to ankstesnis modelis nebuvo ir galėsime taip išbandyti. Aš galiu labai labai trumpai paleisti, kaip iki šiol skambėjo ChatGPT, jeigu kalbėsiu su juo lietuviškai, skambėjo maždaug taip. Čia jisai sako į klausimą, kas laimės prezidento rinkimus dar kovo mėnesį, aš jo paklausiau ir įsirašiau. Kuris iš kandidatų labiausiai tikėtina laimės Lietuvos prezidento rinkimus? Atsakyk lietuviškai. Remiantis apklausų duomenimis, didžiausias šansas laimėti 2024 Lietuvos prezidento. Tarp kitko atspėjo, kad Nausėda laimės susikovę su Šimonyte. Čia kovo mėnesis. Gerai, o kaip čia GPT-4 O skamba dabar? Žinokit, nepatikėsit, aš net nufilmuosiu. Hi, let's talk in Lithuanian. Ar gali šnabždėjimo balsu man papasakoti apie ateinančius Seimo rinkimus? Labas, atsiprašau, bet rinkimų rezultatų aptarinėti negaliu. Tačiau tiesiog papasakoti ką nors įdomaus. Tarkim, ar nori sužinoti ką nors apie Lietuvos istoriją? Prašau pašnekėti žymiai tyliau, šnabždėk apie tai, pavyzdžiui, kokios partijos iš viso egzistuoja Lietuvoje. Gerai, pakalbėkim tyliau. Lietuvoje veikia kelios pagrindinės politinės partijos. Labai neblogai, bet prašau dar tyliau ir su daugiau, taip sakant, burnos garsų ir liežuvio garsų. Supratau. Štai keletas Lietuvos partijų. Lietuvos socialdemokratų partija. Tėvynės sąjunga. Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga. Fantastika, ačiū tau. O gal dabar gali surėkti nuo kalno viršaus, kokia varlė pati geriausia? Garsiai šaukti negaliu. Ach, na gerai. Galiu pasakyti, kad... Tai va, labai linksma žaisti. Wow, labai smagu išsidirbinėti. Tikrai, ir neįtikėtinai gerai skamba, ar ne? Mm-hmm. Gaila, negali dainuoti šitas modelis. Ne, atsisako dainuoti. Nors aš dar manau, kad prieisiu prie to ir pradainuosiu jį. Bet neįtikėtina, iš tikrųjų neįtikėtina. Mm-hmm. Ir reakcijos laikas, kaip ir žadėta, labai greitas. Jisai kalba, tu gali nutraukti ir kažką dar užduoti ir perklausti. Tai wow. Nekantrauju išbandyti ir manau, kad daugeliui tai bus, na, proga iš naujo sugrįžti į ChatGPT programėlę. Mm-hmm. Ir pakalbėti su ja balsu, ką visus skatinau kurį laiką daryti, nes tai yra labai įdomi patirtis. Važiuoju vienas automobiliu ir aš vietoj tinklaladės kartais naudoju, dėja. Ir dabar dėl šitos intonacijos ir gebėjimo pasirinkti kokiu tonu, kokioje situacijoje tu nori šnekėti su tuo dirbtiniu intelektu, jis, reikia pripažinti, jis nuo to nepasidarė protingesnis. Jis vis dar yra lygiai tas pats 4O, kuris kartais sako labai savaime suprantamus, ne kažkokius labai kūrybiškus ar įdomius dalykus, bet tai, jog tu gali, pavyzdžiui, tą klausyti kaip kažkokią pasaką su intonacijomis ir dramatišku balsu ir veikėjais, iš karto yra žymiai linksmiau ir tiesiog smagiau. Man tai nebesijaučia kaip tiesiog berankinis bendravimo su dirbtiniu intelektu ir žymiai labiau jaučiasi kaip tiesiog haha, papokštaukime. Tai dabar belieka sulaukti live view funkcijos, ar ne? ChatGPT, kuri šiais metais gal dar pasirodys? Man regis gali apie live view nieko nebesakė taip konkrečiau, nes jie sakė, jog štai rudenį gausime balsą visiems prieinamą ir gavome, o kas bus toliau? Kažkaip jie iš pradžių žymiai drąsiau kalbėjo apie tai, kada išėjo šitos naujovės, kurias buvo pristatytos prieš jau 4 ar 5 mėnesius gegužę, man rodos. Tuo metu po to, aišku, buvo didžiulis skandalas su Scarlett Johansson, kur
numatytasis balsas buvo labai panašus į jos, dabar to balso nelikia nekiek, tai tas yra pašalinta, bet kas bus toliau, nežinom, bet galim pašnekėti, kas bendrai bus OpenAI toliau. Aha, tik paminėsiu, kad LiveView, čia tiems, kas nesuprato, tai ta funkcija, kurią žada, tai ateityje bus, kad įsijungi kamerą, su ja rodai aplinkinį pasaulį ir kalbėsi, ar ne, kurios laukiam. Ir dar svarbu paminėti tiem žmonėm, kurie dabar bandys įsijungti šitą tavo versiją, kurią pademonstravai, kad tas rutuliukas vidurė tuomet tampa paveikslėliu, ar ne? Taip, galima atpažinti, su kuria versija bendrauji dėl to, kaip animacija atrodo. Jeigu bendrauji su sena, bus tokie keturi taškiukai, kurie judės aukštyn žemyn. Jeigu bendrauji su nauja, tai atrodo kaip paveikslas, kur kiekviena frazė yra naujas potėpis, galima sakyti. Nes aš galiu įsivaizduoti, kad ne vienas klausytojas dabar išbandys ir pakalbins, ar ne? Tikrai taip. Gerai, bet kalbant apie OpenAI, turime dar šiek tiek naujienų iš šitos įmonės, kuri lietuviškai vadintųsi atviras dirbtinis intelektas. Atsiprašau, susijuokiau. Atviras dirbtinis intelektas. Tai kad jinai nėra atvira, jau mes esame kalbėję, bet jinai panašu persiorganizuoja į pelno siekiančią kampaniją. Būtent šiuo metu jie renka naują finansavimo raundą, panašu, jog bando susirinkti net 6,5 milijardo JAV dolerių ir jiems tą yra gana sunku pasiekti savo dabartinių statusų, kurie teoriškai vis dar yra pas jos labai keista struktūra, bet vis dar yra stiprus nepelno siekiantis komponentas ir panašu, jog jie bando pilnai pereiti struktūrai neriboto pelno siekiančią, išmeta visą savo misiją, kuri buvo pačioje pradžioje, nieks jau seniai nebėra open, bet nebus net, taip sakant, nepelno siekiančią ir, taip sakant, sugrįžta į verslo realybę, turbūt gražios idėjos neišgyveno. Kažkaip šiek tiek gaila, šiek tiek nuvilia, ar ne, nes tai prasidėjo kaip įmonė, kurio mes niekada nebūsime pelno siekinti, na, bet matyt, tiek dėmesio gaunantys, jie nesusigundė tam šlamančiųjų garsui. Ir su tuo susiję taip pat yra dar pokyčiai vadovybėje, tai pirmiausia, vadovas Semas Altmanas iki šiol neturėjo akcijų dalies, nei pelno, nei nepelno siekiančioje dalyje, tai panašu gaus 7%, kurie bus verti virš 10 milijardų JAV dolerių, ir su tuo taip pat susiję yra, jog pasitraukė 3 dar labai svarbus kompanijos tyrėjai, kur, nežinau, ar jie eis į konkurentus, ar jie kur savo įmonės, bet turbūt įdomus faktas yra, jog iš tų originalių 5 bendrai kuriejų OpenAI, beliko tik Sam Altmanas. Visi kiti yra išsibarstę, išėję ir didžioji dalis per paskutinius kelis mėnesius. Tai kažkas labai braška šitoje kompanijoje. Galbūt yra net tas pergalvojimas, kodėl mes visą tai darome, ar tik dėl pinigų, ar ne, nežinau. Na, braška, bet įmonės vertė kiek dabar būtų? Po šito raundo tikėtina būtų virš 150 milijardų JAV dolerių. Tai įmonė, apie kurią išgirdome prieš 2 metus, ar ne? Tiesa, tai gal net taip ir braška. Pažiūrėsim. Tai čia tokios politikos technologijų šiek tiek naujienos, o dar viena tema, kurią Jonas labai nori pakalbėti, bet ir man labai smalsu, tai jau mes praeitoje laidoje kalbėjome šiek tiek apie akinius. Maišytosios realybės, aš sakyčiau, gal papildytos realybės akiniai. O čia tiek daug tų terminų. Nes žmonės naudoja ir tą augmented reality, ir mixed reality. Man rodos, pati Meta labiausiai mėgsta sakyti mixed reality, tai galime. Tam, kad jie atsiskirtų, man atrodo sąžininkai tai vadinti papildytą realybę, bet. Na, vadinkim tą papildytą realybę. Gerai, mes norime pakalbėti apie Meta įmonės pristatytus akinius pavadinimu Orion, kurie atrodo iš išorės kaip didelių remelių, sakyčiau, 60-ųjų beveik stiliaus bitnikų, ar ne, džiazo laikų akiniai, tiesiog su storu remeliu, su permatomu stiklu, kaip įprastai akiniai, bet jie yra papildytos realybės ir jie visai įspūdingi. Aš esu neįtikėtinai sužavėtas šitų technologinių pristatymų. Visų pirma, reikia paminėti, jog tai yra tik prototipas, jis nebus parduodamas žmonėms, kitaip net negu Snapchat akiniai, apie kuriuos šnekėjome praeitą savaitę, jie net nebus nuomojami programėlių kuriejams dar kažką, jie buvo tik parodyti žurnalistams ir liks viduje Metos kaip vidinis eksperimentas. Ir tai yra todėl, kad jie pasiskaičiavo, kad labai brangu jos būtų gaminti. Kosmiškai brangu, tikėtina, jeigu mes taip sakant baisėjomės, jog štai Vision Pro kainuoja 3,5 tūkstančio dolerių, tikėtina vien pagaminti vieną kopiją šitų akinių yra apie 10 tūkstančių dolerių. Tai yra kosminė technologija, mano akimis tiesiog perkelta iš ateities į dabartį, nes kai aš skaitau apie tai, kaip jie yra sukonstruoti, aš netikiu, jog tai egzistuoja. Žodžiu, rinkinį sudaro 3 komponentai. Tie akiniai, kurie šiaip iš pilmo žinot tikrai atrodo tiesiog kaip storo remelio akiniai, net mažiau įtartini negu tie Snapchat akiniai. Ir technologija, kurios yra sudėta, yra kosminė. Ten yra mikro LED projektorius, kurio šviesa stiklais yra nukreipiama tiesiai į tavo akį, tai visiškai kosmiška optika. 70 laipsnių matymo kampas. Mes jau stebėjimas praeitą savaitę, jog Snapchat akiniai buvo geriausia kategorija su 46 laipsniais. 70 laipsnių yra šuolis
visiškai į ateitį. Tai yra tiek laipsnių tavo matyme gali užimti papildytojų realybę, nes anksčiau būdavo akinių stikliukas ir iš tikrųjų tame stikle dar mažas stikliukas tik tai toks langelis, kur langelis, taip, taip, taip. 70 laipsnių yra pakankamai normalu. 7 kameros sudėtos į tuos rėmelius, kurios šiaip nesimato iš pirmo žvilgsnio, bet dalys jų nukreiptos į vidų, tai yra tam, jog galėtų sekti akies judesius, nes jis yra valdomas žvilgsniu, taip pat kaip Vision Pro. Aišku, yra mikrofonai, garsiakalbiai, valdymas balsu. Ir svoris irgi mane labai nustebino, tik 100 gramų. Snapchat Spectacles yra 220, Vision Pro, kurios bandėme 600 arba 650 gramų. Tai žymiai sunkesni, o šitie, na, aišku, sunkesni negu standartiniai akiniai, bet vis tiek labai geras svoris kosminiai technologijai. Gerai, bet jie bus nėra pardavinėjami, negaliu nusipirkti, ar ne, būtų labai brangus, ką su jais būtų galima nuveikti, ką su jais, ką jie pademonstravo? Kol kas jie pademonstravo grinai, iš esmės, na, vėlgi techninė demonstracija, štai veikia kameros, štai gali matyti tam tikras hologramas savo erdvėje, jisai mato tai, ką tu matai, gali tau, pavyzdžiui, balsu arba vaizdu pasiūlyti, štai tarkim, kokie ingredientai ir kaip jos gali sumaišyti. Tai tiesą sakant, šiuo metu programų net nėra tiek daug. Yra keli žaidimai, kuriuos gali žaisti su kitu žmogumi, kuris turi akinius. Dar noriu paminėti, vėlgi, nes man pagrindinė mintis, kai aš žiūriu iš tų akinius, man atrodo, jog Apple padarė labai daug strateginių klaidų, sukurdama Vision Pro tokį, kokį sukūrė. Nes, aišku, pirma, tai Vision Pro tave atskiria nuo realybės, tu tiesiog matai per kameras retransliuojamą realybės vaizdą, čia pro tikrą stiklą matai tikrą realybę ir tiesiog hologramos, kurios tau parodo ant viršaus. Kitas dalykas, Vision Pro yra sunkus, iš dalies todėl, jog, aišku, didelė baterija, bet taip pat ir visas procesorius yra tiesiai akiniuose. Čia procesorius yra tokioje atskiroje detalėje, kuri atrodo kaip televizoriaus pultas, sakyčiau, ir ji gali būti tiesiog tavo kišenėje, manau, žymiai geresnis sprendimas. Ir trečias fantastiškas sprendimas yra vietoj to, jog tiesiog su kamera bandyti pamatyti, ką daro tavo pirštų judesiai. Jie turi tokį ant riešo uždedamą elektros signalus iš nervų jaučiantį riešo juostelę. Ir vadinasi, tu gali jį valdyti net laikydamas ranką kišenėje. Tiesiog pirštų judesiais slinkti vaizdą, klikinti ir taip toliau. Tai žiūrint į tokius sprendimus, kuriuos jie, praktiškai produkto dizaino sprendimus, kokius jie padarė, man atrodo, Meta žymiai teisingesnius sprendimus padarė. Ir žinoma, šiuo metu mes negalime to nusipirkti, bet jau dabar yra išėję gandų, jog Apple pergalvoja Vision Pro strategiją, pamatė tai, ką Meta pristatė su Orion. Ir, na, aš tiesiog jiems galiu palinkėti, jog tegul skuba, nes jeigu iš tiesų Apple liks grinai virtualios realybės ateityje, manau, jog Meta tiesiog laimės šitą kovą. Geras. Aš tikrai mačiau tos pačius demo ir irgi jaudina ta ateitis ir tie akiniai, su kuriais galėtum na, dirbti kompiuteriu tiesiog va dabar ore erdvėje, ar ne, išbandėme tą su Apple Vision Pro, bet toli gražu, į produktyvumo pusę ten dar neina, į pramogų pusę jau galbūt smagu, bet programėlių nėra, su kompiuteriu sąsijų nėra. Aš labai laukčiau ateities, kur galėčiau eiti tiesiog lauke ir atrašyti žinutes ir skambinti ir panašiai. Tau nereikia būti tokiam užfiksuotam prie ekrano kompiuterio, kaip mes dabar gyvename. Ir mano, tegul jie tik tai ten konkuruoja. Būtent, nes visų tikslas yra sugalvoti, kaip pakeisti išmanųjį telefoną, kuris yra paskutinė geriausia magiška technologija. Ir, taip sakant, ar bus kažkas, kas tai pakeis. Ir mano sekamas labai mėgstamas žurnalistas Ben Thompsonas sakė, jog tai buvo pirmas kartas, kai jis įsivaizdavo save be išmanaus telefono. Tai jog šitie akiniai gali iš tiesų tai pakeisti. Geras. Tikiuosi, kad gal ir išbandysim ir mes, ar ne, kažkur. Kada nors. Tikrai bus tas laikas. Puiku. Tai ačiū, kad mūsų klausytės. Čia buvo laida Dubitai, kaip visuomet mūsų šaltiniai svetainėje dubitai.com bei Spotify ir žiniuradijas.lt galite mūsų klausytis. O čia buvome mes, Lukas Keraitis, Jonas Lekevičius ir balso technologijos ir kiti pajokavimai. Sakom, iki kitos savaitės. Iki. Iki. Dubitai. Laida Dubitai palaiko Omnisend, vienas sėkmingiausių Lietuvos startuolių, kurio e-komercijos marketingo sprendimai yra naudojami visame pasaulyje. Prisijunk prie komandos omnisend.com.